Šiandien vėl vykstame į pažintinę kelionę, šį kartą į Kretingą, miestą, kuriame slypi istorijos ir kultūros lobynai. Na ir šiandien aplankysime Kretingos dvarą, o kas ten yra, pabandysime papasakoti. Tai šiandien esame Kretingoje, lankomės Kretingoje, tikrai įdomus miestas. Na ir šiuo metu esame dvaro rūmų komplekse ir čia yra išties įdomios ekspozicijos, įdomus pastatai. Na, pirmiausia, grafų Tiškevičių kelias, būtent galima susipažinti su išties turininga istorija apie patį dvarą, dvaro parką. Na ir tuo pačiu be abejo Lietuvos istorija. Na ir čia yra dvaro rūmų kompleksas, įvairios ekspozicijos, mes taip pat apžiūrėsime, kiek tai įmanoma. Na ir be abejo vienas galbūt įdomiausių objektų yra Žiemos sodas. Žiemos sodas taip pat yra įkurtas įrengtas šiuose dvaro rūmuose. Na ir taip pat be abejo aplink yra parkas, tikrai įspūdinga vieta. Na, o šalia yra, kaip jau minėjome, ir kiti pastatai, įvairios etnografinės taip pat ekspozicijos. Na ir taip pat kavinė, netgi galima apsilankyti ir pažiūrėti, kaip gaminami vietiniai saldainiai, vietinis šokoladas. Iš tikrųjų labai įdomu. Taigi pradedame mūsų ekskursiją po dvarą. Pirmiausia, einame apžiūrėti išties įdomios ekspozicijos. Kretingos dvare, buvusiame vandens malūne, yra įrengta etnografinė ekspozicija Saulės ratu. Ši ekspozicija vaizduoja žemės dirbimo darbus ir įrankius pagal metų laikus, atskleisdama tradicinius žemės ūkio papročius ir amatų specifiką. Na, tai viena svarbiausių etnografinių ekspozicijų Lietuvoje, kurioje lankytojai gali susipažinti su tradicinio ūkininkavimo ciklų metų bėgyje. Malūno rūsiuose taip pat yra įrengta edukacinė klasė ir parodų salė, suteikianti galimybę gilintis į šią temą per įvairias edukacinės programas. Žinoma, restauruojant malūną siekta išsaugoti autentiškas pastato detalės. Šalia malūno buvusiame ūkvedžio name taip pat galima apžiūrėti Kretingos krašto istorijos ekspoziciją. Greta šių paminklinių pastatų buvusiame dvaro šiltnamyje veikia tradicinių amatų centras, populiarinantis krašto senuosius amatus bei tautodailę. Malūnas istoriškai buvo daugiafunkcinis pastatas, čia veikė hidroelektrinė, aliejaus fabrikas, saldainių ir medaus dirbtuvės, o 20-ojo amžiaus antrojoje pusėje buvo valstybinio ūkio malūnas. Po rekonstrukcijos pastatas buvo pritaikytas tik muziejiniai veiklai, o dabartinė ekspozicija išlaiko autentišką aplinką ir perteikia kultūrinį paveldą. Įdomu tai, kad čia veikia pirmoji Lietuvoje hidroelektrinė.
ją 1878 metais dvaro būtent vandens malūnę įrengė grafas Juozapas Tiškevičius. Naujovės mėgęs grafas norėjo, kad elektros lemputės apšviestų žiemos sodą ir žinoma visą dvarą. Reikia pasakyti, kad vandens malūnas istoriškai daug senesnis už technikos išradimus jame. Malūnas minimas dar 17 amžiaus dokumentuose. Reikia taip pat paminėti, kad šiame vandens malūne sovietmečiu buvo įrengtas sandėlis, patalpos buvo nuniokotos, be girnų likučių jose neišliko jokio autentiško inventoriaus. Todėl ir buvo nuspręsta nebeatkurti malūno interjero, o įrengti etnografinę ekspoziciją, nes Kretingos muziejus, kaip žinia, itin turtingas liaudies buities eksponatų, kurių parodyti lig šiol nebuvo tinkamų sąlygų. Malūnas buvo naudojamas grūdams malti ir, kaip jau minėjome, elektros energijai gaminti, dvarui bei aplinkiniams gyventojams. O šiandien tai restauruotas technikos paveldo objektas, pritaikytas lankymui ir edukacijai. Ir kaip matome, čia gausu įvairios tematikos ekspozicijų, istorinių, archeologinių ir žinoma kitokių. Svarbu paminėti, kad tai buvo vienas pirmųjų objektų Žemaitijoje, kur buvo gaminama elektra. Statinys, kaip matėme, mūrinis, raudonų plytų, būdingas vėlyvojo istorizmo architektūrai. Taigi, apžiūrėję malūno ekspozicijas, keliaujame toliau, būtent į dvaro pagrindinius rūmus. Kaip jau sakėme, čia yra Kretingos muziejus, tai pagrindinis Kretingos krašto istorijos, archeologijos ir etnografijos muziejus, būtent veikiantis buvusiuose grafų Tiškevičių rūmuose. Žinoma, muziejus renka, saugo, tyrinėja ir eksponuoja archeologinę, etnografinę istoriją ir numizmatinę medžiagą iš vakarų Lietuvos, organizuoja įvairias ekspedicijas, leidybinės bei edukacinės programas, rengia parodus, koncertus ir kitus kultūrinius renginius. Kretingos dvaras yra vienas ryškiausių Lietuvos kultūros paveldo objektų, žinoma savo architektūrinę ir žinoma istorinę vertę. Dvaro ansamblis įsikūręs miesto šiaurinėje dalyje prie Akmenos ir Dupulčio upių santakos ir apima 26 pastatus bei parkų, želdynų, vandens telkinių kompleksą. Pirmieji rūmai buvo mediniai 2 galų, 1 aukšto, dengti čerpėmis ir pažymėti 1771 metų inventoriuje. XIX amžiaus viduryje, valdant grafui Mikalojui Zubovui, pastatyti dabartiniai neorenesanso stiliaus mūriniai rūmai maždaug apie 1860–70 metus ir yra sudaryti iš 3 dalių. Tai yra pagrindinio korpuso, kuriame šiuo metu esame, vakarinio korpuso ir stiklinės pusapvalės oranžerijos vadinamo žiemos sodo,
kuris jungia rūmus į vientisą visumą. Dvaras minimas nuo 15-16 amžiaus ir ilgą laiką priklausė įvairioms bajorų giminėms – Sapiegoms, Masalskiams, Potockiams, o nuo XIX amžiaus Zubovams, nuo 1874 metų Tiškevičiams. Kretingos dvaro pagrindinėse rūmuose šiuo metu veikia keletas svarbiausių nuolatinių ekspozicijų. Pavyzdžiui, dvaro istorijos ir kultūros ekspozicija pristato grafų Tiškevičių gyvenimą, šeimos relikvijas, dvarų kultūrą, meno kūrinius, istorinę medžiagą ir, žinoma, baldus. Taip pat, žinoma, yra archeologijos ekspozicija ir tai leidžia susipažinti su Kretingos ir vakarų Lietuvos priešistorė, archeologiniais radiniais nuo seniausių laikų iki XIII amžiaus. Taip pat didelė dalis eksponatų papildo žinias apie dvasinį baltų pasaulį, meno raišką, technologinius pasiekimus. Suprantama, archeologinė ekspozicija yra viena pagrindinių Kretingos muziejaus nuolatinių ekspozicijų, nuolat papildoma naujausiais radiniais ir, žinoma, tyrimų duomenimis. Eksponuojami baltų amatininkų, juvelyrų, papuošalų komplektai, atskiri unikalūs ažūriniai dirbiniai, kaip pavyzdžiui segės ir vėriniai su raudono emalio dekoru, taip pat žalvarinės segės bei įvairūs smeigtukai, dengti sidabro imitacija, alavo danga. Eksponuojami ir kuršių diduomenės papuošalų komplektai, jie beje išsiskiria savo dydžiu. Moterų papuošaluose atsispindi saulės, pasaulio medžio simbolika, o vyrų papuošaluose dominuoja zoomorfinis stilius. Muziejaus numizmatikos rinkinyje saugomi sidabrinių monetų lobiai. Juose yra beveik 3000 monetų, kurios kaldintos Vilniuje, Stokholme, Karaliaučiuje, Rygoje, Krokuvoje, Torūnėje, Gdanske, Briuselyje ir kitose miestuose. Ekspozicijai eksponuojama dalis lobiuose esančių skirtingų nominalų monetų, kurios chronologiškai parodo 16 amžiaus pirmoje pusėje, 18 amžiaus pirmoje pusėje Lietuvos teritorijoje buvusią pinigų rinką, taip pat parodo Lietuvos kaip valstybės politinį bei ekonominį vystymąsi, ir žinoma jos vietą tuometinėje Europoje. Ir toliau einame apžiūrėti Žiemos sodo. Žiemos sodas buvo sudėtinė rūmų interjero dalis, kaip jau minėjome, kuri jungiasi su reprezentacinėmis salėmis ir grafų apartamentais. Kretingos dvaro Žiemos sodas buvo didžiausias tarp to meto Europos privačiose valdose pastatų oranžerijų. 1915 metais Žiemos sodas nukentėjo nuo gaisro,
o 1940 metais rūmuose įsikūrę sovietiniai okupantai sunaikino visus augalus. Pokario metais sodo patalpos buvo paverstos ūkio arklidėmis, sandėliu, mokyklos sporto sale, netgi šiltnamiu. 1987 metais buvo baigti žiemos sodo atnaujinimo darbai, o 1991 Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimu grafų Tiškevičių rūmai perduoti Kretingos muziejui. Žinoma, muziejaus gamtos skyriaus darbuotojai tęsia pradėtus darbus, naujai pertvarkyta ekspozicija, įsigyta gana retų augalų. Lankytojai gali susipažinti su augalais, kurie atkeliavo į šį žiemos sodą iš tolimiausių pasaulio kampelių. Tie augalai nors ir maži, tačiau gyvi Indijos, Indonezijos, Brazilijos atogražinių, tropinių miškų, taip pat Afrikos ir Meksikos dykumų augmenijos liudininkai. Reikia pasakyti, kad šiuo metu žiemos sode beveik 700 kvadratinių metrų plote auga daugiau kaip 170 rūšių ir apie 5000 vienetų augalų. Gausiausias kolekcijas sudaro styrantis, ampeliniai augalai, taip pat sukulentai, epifitai, dracenos ir šilkmedinių šeimos atstovai. Pastaruoju metu sodas tikrai renovuotas ir pritaikytas neįgaliųjų poreikiams, atnaujinta augalų, vandens infrastruktūra, parengtos naujos edukacijos, kitaip sakant, pritaikytas patogus lankymasis. Ir dar vienas, kaip sakome, objektas, būtent dvaro parkas. Žinoma, mes jo viso neapžiūrėsime, tačiau bent kažkiek susidarysime bendrą vaizdą. Kretingos dvaro parkas yra mišraus stiliaus parkas, užimantis maždaug 23 hektarų plotą. Šiam parkui pradžią davė Vilniaus vyskupo Igno Jokūbo Masalskio įkurtas didžiulis vaismedžių sodas. XIX amžiaus pirmoje pusėje grafai Zubovai parke įrengė angliško landšaftinio stiliaus dalį su laisva želdinių kompozicija, o XIX amžiaus pabaigoje grafas Juozapas Tiškevičius parką iš esmės pertvarkė. Įrengė prancūziško stiliaus gėlynus, fontanus, geometrinės alėjas. Parkas paskelbtas valstybės saugomų gamtos paminklų. Šiandien priklauso Kretingos muziejui, nuolat tvarkomas ir atnaujinamas. Jame vyksta edukacinės programos, ekskursijos, koncertai, sezoninės parodos. Ir žinoma, dvaro parkas išties jungtis tarp dvaro rūmų, žiemos sodo, oranžerijų ir kitų kultūros paveldo objektų.
Taigi apžiūrėjome Kretingos dvarą. Apsilankimas čia tai išties puikiai kelionė į vieną svarbiausių Lietuvos kultūros ir istorijos centrų. Dvaras įkurtas 17 amžiaus pradžioje ir išgarsėjęs 19 amžiuje tapo grafų Tiškevičių giminės rezidencija bei reikšmingų Žemaitijos dvarų kultūros židiniu. Tai ne tik architektūros paminklas, bet ir vieta, kurioje atsispindi socialinė, ekonominė ir kultūrinė Lietuvos raida. Šiandien išsaugotas Kretingos dvaras – tai gyvas kultūros paveldas. Kelionės visuomet praturtina. Daug geriau suvokiame, kaip svarbu branginti tai, ką paveldėjome, ir atsakingai žiūrėti į ateitį. Kaip sakoma, tauta be praeities, tauta be ateities. Išsaugodami ir pažindami paveldą mes ne tik prisimename istoriją, bet ir kūrėme tvirtus pamatus rytojui. Tad bent trumpam išgirskime praeities balsą ir iš jo mokykimės, kad ateitis būtų prasmingesnė ir turtingesnė. Iki kitų turiningų kelionių.